sunkios rungtynės, laimėjom prieš tikrai stiprią komandą. Pasvalys žaidžia gerą krepšinį, įdomų krepšinį ir ginasi neblogai. Jų tokia gynyba paremta labiau susispaudimo baudos aikšteliai ir kadangi mes nekaip pataikėm tolimus ar vidutinius metimus, tai jiems jų ta gynyba puikiai veikia. Ir jie išprovokavo mus ir nemažai klaidų, turbūt padarėm bus nedaugiausiai klaidų LKL rungtynėse ir todėl buvo labai sunku ir džiaugiuosi, kad rungtynių pabaigoje sėkmė nusišypsojo mums. Pabaiga gera, pradžia labai sunki buvo, kuo tai galima paaiškinti? Sakiau, parametim, atrodo, gerus metimus ir laisvus metimus ir iš pokrepšio ir tritaškius metimus ir kol varžovom tai veikia, jie taip ir gynėsi. Antro rungtynių pusėje gal šiek tiek pataikėm savo metimus, buvo lengviau. Stepas per pirmą rungtynių dalį pelnė 17 taškų, 5 tritaškių iš 5, per antrą pavyko pristabdyti. Ką pakeitėt? Parodėm jo statistiką ir akcentavom, kad neleisti jam įsimesti savo metimų, nes jis tai daro labai gerai. Ir ar jis pats pavargo, tikiuos, kad jis ir mes prie to prisidėjom ir antroji pusė šiek tiek pristabdėm. Darijušas jau 10 taškų surinko, rezultatyviausias rungtynės LKL šiame sezone. Jau kitoks jo pasirodymas, jau žengia į priekį Darijušas? Kitoks, bet dar netoks, kokį mes tikimės, bet be abejo šiandien labai prisidėjo prie pergalės. Paskutinis baudos metimas prametė Leonavičius, pagal metimą atrodo, kad specialiai. Ar planavo pataikyti ar nepataikyti? Ne, planavom pataikyti. Vis tik 4,7 tai buvo likusios, tai per daug laiko, kad specialiai pamest, jisai turėjo įmestą baudą, bet dėja jį nepasisekė. Kaip teisėjų darbo šiandien? Tikrai daug emocijų tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Na, esu jau minėjęs, negaliu vertinti teisėjų darbo. Galia buvo tikrai sudėtingų situacijų ir jiems, manau, buvo ne tik teisėjų, buvo sekretoriato labiau klaidų, ir kurie teisėjams ir komandoms nepamaišė. Man atrodo, kad gale buvo keli įdomus sprendimai, taip pat dėl minutės pertraukėlės, tas pats dėl užribio, bet čia manau, kad buvo labiau sekretoriato klaida neteisėjų.